Sveiki, gyvi, pradedame dar vieną vasaros darbo savaitę, su jumis trumpai naujienos per 5 TV. Nuo šiandien prezidentė Dalia Grybauskaitė tęsia toliau susitikimus su vyriausybės nariais. Šiandien prezidentūroje lankėsi susisiekimo ministras Rimantas Sinkevičius, su kuriuo šalies vadovė aptarė tranzito plėtrą, sienų pralaidumą ir infrastruktūros stiprinimą pasienyje, investicijas į Klaipėdos uostą, strateginių projektų įgyvendinimą bei kitus klausimus. Pasak prezidentės, Lietuva turi integruotis į europinius transporto koridorius. Tad išreiškė paramą siekiu įtraukti Vilnių į Rail Baltica projekto maršrutą. Kartu ministras tvirtino, kad sieks Lietuvos sostinės prijungimą finansuoti iš Europos Sąjungos lėšų. Pabrėžta aktualiausia visuomeniai problema saugumo keliuose užtikrinimas. Pasak prezidentė, šiai problemai šalinti susisiekimo ministerija ir savivaldybės esą skiria dar nepakankamą dėmesį. Nuo žemės ūkio viceministras Rytis Šatkauskas, kurio pavardė yra minima juodajame prezidentės sąraše, šiandien įteikė atsistatydinimo pareiškimą. Jis kreipėsi į Teisėsaugos institucijas, prašydamas suteikti jam visą informaciją, kurią remiantis viešoje erdvėje skleidžiamos abejonės dėl jo darbo skaidrumo. Nuo šiandien užsienio lietuviai ambasadose pradeda balsuoti referendume dėl draudimo parduoti žemę užsieniečiams ir juridiniams asmenims. Taip pat galima balsuoti ir paštu. Seimas birželio 29-ąją piliečių reikalavimu yra paskelbęs privalomą į referendumą dėl keletos konstitucijos straipsnių pakeitimo. Tad balsuojantys spręs referendumą skelbti ne mažiau kaip 100 tūkstančių piliečių reikalavimu, kitaip nei šiuo metu, kai referendumui inicijuoti reikia ne mažiau kaip 300 tūkstančių piliečių parašų. Taip pat bus balsuojama ar keisti Konstitucijos 47 straipsnį, kad žemė, vidaus vandenys, miškai, parkai, nuosavybės teisė priklausytų tik Lietuvos piliečiams ir valstybei, taip uždraudžiant žemę parduoti užsieniečiams bei juridiniams asmenims. Privalomasis referendumas laikomas įvykusiu, jeigu jame dalyvavo daugiau kaip pusę piliečių turinčių rinkimų teisę ir įrašytų į rinkėjų sąrašus. Lietuvos monetų kalykla šiandien oficialiai pradėjo kaldinti 1 euro lietuviškas monetas. Kaldinimo pradžios ceremonijoje dalyvavo Lietuvos banko valdybos pirmininkas Vitas Vasiliauskas, ministras pirmininkas Algirdas Butkevičius bei finansų ministras Rimantas Šadžius. Na tai tikslas iš tikrųjų yra paprastas, na, išbandyti tiek patį pačius įrenginius, tiek tą etaloną, kurio pagrindu paskui tie didžiuliai kiekiai euro monetų bus kaldinami. Tai toks pakankamai technologinis dalykas, bet jokios abejonės, tai yra ir simbolinis dalykas. Na, litai bus, pasakyti, išimti iš apyvartos ir jie bus tiesiog perdirbti į metalą. Masiškai lietuviškas eurų monetas kalykla pradės kaldinti vasaros pabaigoje, kai bus paskelbtas ES tarybos sprendimas dėl euro įvedimo. Skaičiuojama, kad Lietuvai reikės 370 milijonų vienetų eurų. Ant lietuviškų euro monetų bus iškaldintas Lietuvos valstybės herbo simbolis vytis, sukurtas skulptoriaus Antano Žukausko. Vytį ant eurų monetų palankiai vertina beveik 70% Lietuvos gyventojų. Naujausiais Eurobarometro duomenimis už euro įvedimą Lietuvoje šių metų balandį pasisakė 46% šalies gyventojų, 48% buvo prieš, dar 6% teigė neturintis nuomonės. Rusijos bendrovė Gazprom šiandien Europą perspėjo dėl galimų dujų tiekimo per Ukrainą trikdžių. Nešyrit nuo 10 valandos ryto Maskvos laikų Ukrainai ėmė taikyti iš ankstinio mokėjimo už gamtines dujas sistemą. Tai yra pumpuoja į kaimyninę šalį tiek, kad pakaktų vartotojams Europoje gaunantiems dujas per Ukrainą. Neradus kompromiso dėl kainos, dujų milžinė kreipėsi į Stokholmo arbitražo teismą, siekdama prisiteisti iš Ukrainos energetikos bendrovės Naftogaz 4,5 milijardo dolerių. Ir nurodydama, kad Ukrainos įmonė pažeidė kontrakte numatytus įsipareigojimus, atsisakiusi apmokėti savo skolas. Tuo metu Ukrainos Naftogaz šiandien paskelbė pateikusi ieškinį Stokholmo arbitražo teismui, pagal kurį sieks prisiteisti iš Gazprom 6 milijardus dolerių ir susigražinti anksčiau sumokėtą per didelę sumą už dujas. Tiesa, dar praėjusią savaitę Kijevas pareiškė apie Ukrainos energetikos sektoriaus planą, kuriuo didesnį dujų tiekimą mėgins susitikrinti iš kaimyninių ES šalių. Pusę dujų Ukraina gauna iš Rusijos. Per šią šalį tranzitu tiekiama 15% Europoje suvartojamų dujų.
Naujajame arsenale šiuo metu eksponuojami žinomo kolekcininko Gedimino Petraičio Šyvijos dailės kūriniai – 200 tapybos, grafikos ir skulptūros darbų. Rinkinio pagrindą sudaro dar prieškaryje pagarsėjusių Lietuvos menininkų, taip pat Freiburgo dailės ir amatų mokyklos auklėtinių darbai. Kolekcininkas stengiasi rinkti geriausiai kiekvieno autoriaus stilių atspindinčius kūrinius, ieškojo istorijos kryžkelėse pamirštų menininkų kūrybinio palikimo. Kolekcijoje esama žymių tarpukario dailininkų Viktoro Petravičiaus, Adomo Galdiko, Viktoro Vizgirdos kūrinių, taip pat svetur pripažinimą pelniusios viduriniosios kartos menininkų Prano Gailiaus, Romo Viesulo, Elenos Urbaitytės ir kitų autorių darbų. Rinkinys puikiai atspindi pagrindinius lietuvių profesionaliosios dailės posūkius išeivijoje. Parodą apžiūrėti galima iki rugsėjo 15 dienos. Šveicarija pačiame rungtynių gale 2-1 išplėšė pergalę prieš Ekvadorą, o Prancūzija be didesnio vargo 3-0 įveikė Hondūro futbolininkus. Pirmajame F grupės mače argentiniečiai 2-1 įveikė šio čempionato debiutantus Bosnijos ir Hercegovinos rinktinę. Likusią šios grupės rungtynę šį vakarą sužais Nigerija ir Iranas. Nuo šios dienos futbolo desertas – G grupės komandų Vokietijos ir Portugalijos dvikova. Nemažiau intriguojančios tikimasi bus Ganos ir Jungtinių Amerikos valstijų rungtynės. Pranešama, kad 7-kart Formulės 1 automobilių lenktynių pasaulio čempionas, 45 metų lenktynininkas Michaelis Schumacheris, pabudo iš dirbtinės komos. Jis išleistas iš ligoninės, kur gydėsi po sunkios galvos traumos, kurią patyrė 2013 gruodį, slidinėdamas Prancūzijos kalnų kurorte. Lenktynininko šeima prašo supratimo ir suteikti privatumo jo reabilitacijos namuose proceso metu. Šį savaitę atostogaujančiųjų dar nelepins saulės skaitra, bus vėsoka, dangų dažniau niauks debesys su nedideliais lietumis. Rytoj į šalį įsiverš dar šaltesnis oras nei šiandien, daug kur numatomi trumpi lietus, galima perkūnija. Temperatūra rytoj dieną pakils vos iki 13-18 laipsnių šilumos. Tiek trumpai šiandien, darbingo jums pirmadienio ir iki rytojaus.